patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Taip, viskas tvarkoja, viskas eina. Aš jau šiandien gražus su šito mėgstiniu labai. Išmušiau iš klausimų. Mes jau šitą rašo. Jis klausė, ar jis man gražus. Man tu esi gražus visoks, išskyrus tau praplikusią plikę. Kaip tu iš vis gali vaidenti žmonėse be plaukų? Ar tu supranti, ką tu panašus? O tu rytais skutiesi, tu gali be neapsivėmęs žiūrėti veidrodį save. Aš žiūriu per veidrodį. Į dvigubą. Į dvigubą, kaip medūzą gaunasi. Kaip persėjas. Tada flipas atsiflipina. Okay. Kaip ten persėjas buvo? Jo? Tas persėjas, gorgono, medūza gorgonė. Sveiki visi, sveiki. Kas, su kuriais tik dabar pasisveikino. Medūza, ten buvo argonautų, ten tas kelionė. Ne, čia visai kas kita. Čia kas kita. Kas kita. Bet ten iš tų pačių, ten ta pati hebra. Argonautai ieškojo auksinio škurliaus. Taip, bet ten Jasonas vadovavo. Jasonas ir ten buvo sirenos, ten buvo ten kur jūra, bet kai tu maudaisi kur nors. Pležia, ir ten, kur tau kiekvienas bobas kesta. Tai tu, kadangi žinai, kas yra argonautai, tai tu supranti, kad čia yra sirena, kuri tave vilioja, ir jos negelbėjai. Ir boba nuskesta. Ar labai gražu? Negražu, bet tai, nu, vis tiek kažkaip reikia pasitikrinti. Anksčiau, kai tikrindavo aragą, tai mesdavo į vandenį. Jeigu paskesdavo, reiškia, būdavo... Life sucks. Jo, bet jeigu jinai išplaukdavo, tai ją toliau kankindavo. Tai nemaža dalis pasirinkdavo tiesiog tą dalę nusiskandinti, nes žinodavo, kad ją kankins, kaip ragina. Kaip tu žiūri į tą teoriją, ar pseudo teoriją? Man labai patinka, man skamba logiškai, kad... Lietuvoje ir apskritai šitam rytų Europos krašte, na, jeigu neskaičiuosim kaimynų, rytų. moteris labai gražios dėl to, kad genetiškai jos išsaugojo tą grožį, nes vakarų Europoje per raganų medžioklę gražiausios gi būdavo naikinamos. Gali būti viena iš diskusijų temų, be jokios abejonės. Tai... Aš noriu, kad tu savo vieną iš tų šudvidų viktorinčių tą klausimą užduotum. Tai čia matai, diskutuoti. Ir mane pakviesim kaip ekspertai, diskutuoti nereikės. Ne? Žinok, jeigu tu atėsi į mūsų laidą, tai tokių dviejų baisuoklių žiūrovai nepakęs. Tai šitoje vietoje. Čia vienintelė vieta, kur į mus gali žiūrėti abudu kartu, tai va tavo šitą tinklalaidė. Tu turi dar alpakų tą pulkelį. Dabar sunus juos išsivežė ir perdavė dabar juos pažilvina žvagulį. Aha. Nes jo sunus ažalas labai keista, kad jis linkęs į tuos ūkininkavimo darbus skirtingai nuo Žilvos. Ta reikia gydyti tą dalyką. Ne, viskas ten gerai. Ten yra jo ta žmona iš mokinukių, kaip aš, ne Irūna, Ineta. O... Ineta. Tai ten viskas ant jos laikosi. Ir tuos senelių namus jinai tenais tikrai triusia, gal pramušė tikrai tą žodžio prasme. Ir jie ten ir oškas laiko, dabar ir tos alpakos tenais atsivedė jau tokį ir alpakiuką, nes mes buvom su Kerge, jo pasiėmė ir atsivedė. Alpakovas su alpako vieni atsivedė alpakiuką. Taip. O aš dėl ko klausiu? Dėl to, kad aš maniau, kad tu alpakas augininės, tau Inga liepė augininės, Inga tai protingas išsilavinęs žmogus skirtingai nuo kai kurie. Jie žinojo, kad alpakos, kai laižo plikė, tai plaukai atauga. Pas mane truputį matai yra. Man žmona laižo. Taip, bet aš lygiai taip pat noriu pasakyti, kad jinai pavydėjo alpakoms ir liepė jas parduoti, nes jinai pati mėgta laižyti. Okay. Klausyk, Arūnai, žiūrėk, šiandien gera žinia. Šiandien pagaliau Vilniuje įjungiamas šildymas namūkius. Ar klausimas, ar kitas dais tas vamzis, kur niekad sniego nebūna žiemą? Mes jau šildomės gal 10 dienų, kai tik pradėjo pirmas atšalimas, mes įsijungiam šildymą, mes turėjom autonominį. O tai jūs turite autonominį šildymą? Taip, mūsų vanduo autonominis, elektra autonominė ir šildymas autonominis. Tai palauk. Tai tu reiškia priklausai tam godžiam Vilniaus burbulai, kuris šliejasi prie valdžiukės, kuris vienaragė ir visa kita, ir jis turtingas ir dėl to labai negeras. Taip, ir prie valdžiukės dabar aš galiu pasidžiaugti iš tiesų, kad valdžiukė pasisekė, nes sūnus išrinktas antrai kadencijai į parlamentą, tai mes labai šliejame. Žinai, kodėl išrinktas, nes aš reitingavau. Tai jau kažkodėsi. Kaščiūna, Ažubalį, kaip nekeis, nors Audronė, ne? Taip, tada aišku, Rakutį, Maldeikį ir tavo vaiką. Šaunuolis, tu turi gerą skonį, nors nepasakysi, kad kiekvieną kartą, bet šį kartą pataikiai. Žinai, kaip šitą spalvą tavo mėlyną vadinasi? Pale blue. Žinai, kas būna tokios spalvos? Šliuchų trusikai. Jo. A, ne? Kol neparuduoja. Negražu. Klausyk, kaip tik turėjau tavo klausimą, tai tu kažkuriam iš mūsų pokalbių sakei, kad arba už konservus, arba už liberalų sąjungą. Taip. Tai vis dėlto už ką, jeigu nepasakai. Už konservatorius aš balsavau. Ir manau, kad tas balsas nenuėjo veltui. Mhm. Mes
tikrai turėsime, akivaizdžiai turėsime stiprią opozicinę partiją. Jų turėtų būti, aš planuoju, 35-38, maždaug mes ir vakar tinklalaidėjai su kolegomis šnekėjom, jų išėjo į antrą turą 32, man atrodo, šitų socdemų 35 buvo, bet Palucką dabar pašalino. Perskaičiau balsus Utenoj ir ten vietoj Palucko į antrą etapą praėjo, į antrą turą praėjo Pupinis konservatorius. Tai dabar taip... Negirdėjai, neskaičiau. Bet ne, neskaičiau dar. Aš va tik grįždamas. Bet Paluckas pagal sąrašą patenka vis tiek. Pagal sąrašą patenka, no, taip, bet ta dvikova jų antram turė nevyks. Dar socdemai dabar ką tik buvo pateikę pirmoji dienos pusėje šitą protestą ir prašymą perskaičio dar kartą balsus, bet po 2 valandų atsiėmė tą prašymą. Niekas nesuprato, kodėl reikėjo kreiptis, paskui nebesikreipti. Žodžiu, tokia situacija. Gal jau turėjo geresnį kalkuliatorių su saulės baterija? Taip, tai įsivaizduokim, praktiškai į antrą turą pateko po tiek pat, į antrus turus. Pirmaujančių yra daugiau konservatorių. Tai manau, kad Landsbergis gali būti teisus, sakydamas, kad po antro turoje gali būti rinkimų nugalėtojai, bet dėja nugalėtojai neformuos, neužtenka su kuo formuoti valdančiosios koalicijos. Kiek aš mačiau, dažnas atvejis, kad konservatorius kausis antram ture su Aušra. Su kuo nors, kas tikrai pasiims visų atkritusių balsus, dėl to konservatoriams yra bloga situacija, daugumoje atveju. Konkrečiai ten, kur konservatoriai tikrai pirmauja, aiškiai, tai, sakysim, Skaistė, ten bus Panemunės apygarda, man atrodo, kur bus pirmas unikalus atvejis, kur 3 kandidatai bus antram ture, nes antra, trečia vieta surinko identiškai tiek pat balsų, tai šitoje vietoje ten socdemas ir Žemaitaičio atstovas pateko antrų, trečių numerių, tai Skaistė kaip tik gerai, nes jų balsai antra, trečia pasidalina pusiau. Tai manau, kad ten tikrai garantuota situacija. Kita, ką galiu pakomentuoti, tai aš domėjusi Pajūrio apygardą, kur mano sūnus, mano pačiai didžiausiai nuostabai pateko į antrą turą pirmų numerių, tai nesakysiu, kad nemalonus. Pajūrio čia Nida ir... Taip, Nida, dalis Klaipėdos, Neringa ir taip toliau. Tai ir kas ten yra, aš su juo kalbėjusi dar tą pačią naktį, kai sveikinau, tai trečioje vietoje Simonas Gentvilas, liberalų sąjūdžio, tai nėra taip, kad tos balsus automatiškai copy, paste ir persikeli, bet manau, kad Simono Gentvilo balsai didžiąją dalimi, aišku, palaikys buvusi savo koalicijos, vieną iš koalicijos partnerių, konservatorių, o ten kita yra iš Nemuno Aušros. Ir ten skirtumas tik 1%. Tai laukia labai įdomi kova. Pažiūrėsim, Anušauskas turėtų patek garantuoti. Žodžiu, gali būt, kad jie surinks 35-38 ir sodidamai, sakyčiau, maksimum 45-45. Bet gali šiek tiek pasikeisti. Gerai, o kodėl konservatoriai? Nes tu sakai, primenu, kad galbūt už tuos. Kodėl vis dėlto liberalų sąjūdis? Kažkaip pasižiūrėjau aš tuos debatus baigiamuosius ir tai padarė. Taip, pažiūrėjau. Grįšim prie tų debatų, bet... Aš kiek girdėjau, tuose debatuose pirmų smuikų buvo grojama Romanausko korta. Minimas. Be pavardės, bet apie tą, kur... Jeigu tu nebūtų minimas, aš būčiau buvęs minimas. Okay, čia ačiū tavo kolegą, kad, taip sakant, perimėt. Čia panašiai, kai mes dirbom 8-12 metų kadencijoje, kai aš buvau tas pagrindinis šunsnukis ir blogietis, kuris padarė Lietuvoj blogą gyvenimą, dar kai dirbau Seimo pirmininku. Ir po to, kai Seimo pirmininku atdego pasitraukti, nes mūsų frakcija liko tik 7, su 7 nariais frakcijoje nepabūsi. Ir tai tada Kubilius. Visus lygusius 3 metus jau buvo Kubilius. Tai, va. Tai čia lygiai ta pati situacija, rokiruoti. Tai debatai, jo. Debatai. Man labiausiai patiko tai, ką ir kaip kalbėjo Šimonytė, jokios abejonės. Ir antroji vietoje buvo Viktorija Čmilytė Nilsen, pagal jos ir laikyseną, ir ramumą. Tai... Netgi mes su Inga žiūrėjom, įsivaizduojam, mes su žmona žiūrėjom debatus ir ne vienerius. Ne, visi sansta, visi tą prasme čia. Ne, tiesiog kai kurie, žinokit, aš žiūrėjau dėl to, kad kai kurie momentai buvo geresni už auksinius svogūnus. Okay. Pasakysiu, kuris. Okay. Ir sako, tu pažiūrėk, kaip jinai žavingai šypsosi, Čmilytė. Ja. Ir jinai visą laiką kalba ramiai, pamastuotai, sugalvotai. Na, tikrai sakau, taigi jinai šachmatininkai, tokia ir turi būti. Šaškininkas yra vienas geras, Karbauskis.
Bet jis yra patologinis melagis, todėl su juo nelabai kas nori, nes pasakė, kad į koaliciją tikrai nenori su jais eiti nei Skvernelis, nei tie patys liberalo sąjūdiečiai. Nes sako, gerai galim, jeigu pakvies, bet būtų gerai, kad be šito frukto. Karbauskio polinkį sakyti, kad laimėjo, kai iš tikrųjų pralaimėjo, tai jis daugiau ne šachškininkas, o padavky meistras. Ne, aš nežinau, bet man labiausiai patiko, kur buvo ta LRT debatai penktadienį. Nes ten buvo jie didieji debatai, paskui finaliniai, baigėmėjai, ten buvo visą, pagodos debatai. Pagodos debatai. Ir ten jie visi buvo Lukiškių kalėjimo toj viduj tenais, kieme. Bastiliui. Jo, ir ten tos bačkos, nu, ne visai ten bačkos realiai, tos statinės metalinės, ten matytų žuomeną, kad lipti ant bačkos. Bet nu, tai reikėjo tas bačkas ir padaryti didelis tos nuo viskio, dar kažkokias, bet ne tas metalinės dažytas atvaryti. Bet čia jų reikalas. Bet kai buvo baigiamieji pasisakymai, tai jau ten, apskritai buvo labai viena įdomi situacija, kai rodo kadre, na ten, sakysim, trys žmonės, stambų vieno žmogaus, paskui vėl trys grupėmis ir stovėjo tenais šį čia Jonas Pinskus, nu jis dvimetrinis yra. Taip. Čia iš bačkos vos besimatantis Artūras Orlauskas. Mhm. Ir už jo Viktorija Čmilytė. O Viktorija Čmilytė yra ne aukšta, ne mano ūgio, bet maždaug 1,80 m, kokie 2-3. Tai toks rodo, kad tėtis su mama atsiūtė dar želinukai kažkur, tai šeiminėlė. Tai tada jau pratrūko baigiamai pasakymo metu Orlauskas, nes aš negirdėjau diskusijose daugiau tokių pasisakymų, jų partijos politinio, sakysim, ten to flango. Taip. Chemiškai kastruoti visus Lietuvos pedofilus. Visi pedofilai turi būti registruoti ir paskelbti jų adresai, kad žmonės žinotų, kas gyvena šalia jų. Tu žinai, man priminėjai. Aš taip. Australijoje, anot mito ar legendos, ar iš tikrųjų tuo metu, kai nebuvo technologijų gerų, kai avių farmeriai turėdavo daug avių ir kai ateidavo laikas jas kastruoti ir kai tai reikėdavo padaryti labai greitai. Mhm. Tai jie tiesiog patys tai darydavo su savo kalbos padargais. Tai galėtų... Nu, aš kažkurio knygų tai skaičiau. Ne, galima. Gerai, aš turiu minį, galėtų Orlauskas taip daryti, kas tave šitiems pedofilams. Ne? Kitas dalykas, įdomiausia buvo, kai kita diena, pirmadienį, buvo tos tradicinės konferencijos tų visų, kurie dalyvavo, visų partijų, valdovų rūmose. Ja. Bet ten buvo iki tam tikro brūkšnio. Ir aš nesupratau, kodėl. Nes buvo, tarkim, gerai tenais, konservatoriai, socdemai, laimėtojai, ten, sakysim, Karbauskis irgi buvo, irgi labai jokingai atrodė su Ignu Vėgėlė, susipyko tarpusavyje. Susipyko? Nu, apsimėte, Vėgėlė sako, kaip čia jūs tas vos perėjo, ten 290 balsų lėmė, kad jie perėjo 7-0-2. Nes kaip koalicija reikia 7. Jo. Taip, taip. Tai paskui suteikė žodį, prieš tai kalbėjo šitas Karbauskis, paskui suteikė žodį Vėgėlį. Jisai ir rėžė, kad, nes tam paklausė, ar tas susijungimas į bendrą koaliciją, į sąrašą jungtinį, ar čia pridėjo, tai Vėgėlė taip jau ir nepamažino, sako, aišku, padėjo, nes jeigu ne mes, tai aš manau, kad valstiečiai būtų neperė net 5%. O, tada prie mastro taip kalbėt, negerai. Tada Karbauskis, nu, aš manau, kad būsime jie tai va, nes ten 6 žmonės praėjo, tai vienintelis iš to Vėgėlės sąrašo pateko tik jisai pats, nes jis buvo tenais, jo žmonių buvo kiekvienam 5 po vieną. Mhm. Tai pirmam penketukė nebuvo, tai jau antram penketukė buvo, paskui tai taip toliau. Sėkmės Vėgėlė Seime, to ten bus labai įdomu ir labai prasminga. Jo, tai ten buvo variantas, kad jie skaičiavo, kad jeigu jie eina į koaliciją, tai čia jų tikrai bus daug ir Vėgėlė taps Seimo pirmininku. Tai jau galim padėti kryžiuką, bet tai va, čia man iš tų, iš visų debatų paskutinis akcentas, kad jo, grįžtant prie kodėl vis dėlto ne liberalų sąjūdis. Man labiausiai patiko iš tų dviejų kalbančių moterų, kurio Šimonytė tikrai pareigų, taip, Šimonytė. Mhm.
Nes liberalai, kaip sakome, iš tiesų, bent jau man būtų buvęs antras pasirinkimas, bet aš vis dėlto palaikiau tą pagrindinę jėgą. Dėl vienos priežasties paprastos, jie nors ir pridarė tikrai daug klaidų, bet jie tos 4 metus atlaikė ir buvo didžiausias taikinys visų kitų, nes praktiškai buvo kalbama ne apie būsimą Lietuvą, kokia jim bus per 4 metus, o buvo kalbama net ne apie Lietuvą, o prieš konservatorius. Uh-huh. Visi. Uh-huh. Bet šiandien su Inga kaip tik važiavom ten į mūsų sodybą, tik grįžom iš tenais pas tave, lėkiau kaip ant meilės sparnų. Taip. Tai situacija labai įdomi pasidaro, nes jeigu vis dėl to socdemams nepavyks sulipdyti, o 3 neužtenka, valstiečių, Skvernelio ir socdemų neužtenka, 67. Uh-huh. Kaip sako, po vieną susirankyti, 2 Lenkai, dar kažkas, čia ne koalicija. Startuot su 71 neįmanoma, nes neįmanoma dirbti, bet to tie 2 Lenkai galės laikyti visą koaliciją savo įkeitės, nes neduoda balsų. Tai jiems būtinai reikia dar vienos jėgos. Tai manau, kad socdemai pasistengs tą priešpriešą Skvernelio ir Karbauskio kažkaip eliminuoti, bet jiems reikės arba sąjūdžio, kuris turės apie 12 balsų, tai ten turės koaliciją apie 80. Ja. Arba jiems reikia Žemaitaičio. Mhm. Tai imkim šitą atvejį ir pažiūrėkim, kas darosi. Jeigu eina Žemaitaitis į koaliciją su socdemais, jie tikrai bus antra pagal dydį frakcija koalicijoje. Taip. Antrai frakcija pagal nerašytą taisyklės priklauso Seimo pirmininko postas. Ir čia prezidentas nieko negalės paprieštarauti, jeigu jie koalicijos sutartį pasirašys, kad tas postas atitenka Žemaitaičiui. Įsivaizduoja, vienintelė viltis, kad Seimo pirmininkas renkamas slaptų balsavimų ir kai nematys, kas ką darys, tai gali būti, kad tiesiog jo neišrinks. Bet tai yra techninis dalykas. Įsivaizduoja, jis gali tapti Seimo pirmininko žmogus, kuris pabėgo nuo atsakomybės, kai teismas pripažino, kad jis yra sulaužęs šiurkščiai pažeidęs Seimo nario priesaiką. Tai va tokie paradoksai. Beliks tik tai atimti šio amfetamino ir gal jis pagaliau taps normaliu per greit nekalbančiu žmogum. Tai šitoje vietoje tas kalbėjimas, jisai yra kaip ir jo trūkumas, bet didžiai daliai rinkėjų privalumas, nes jis tiek mala, tiek daug visko ir taip susako, kad reikia labai lietai ir labai normaliai dekonstruoti, nes jis po 2 sakinių prieštarauja pat savo tai, ką sakė 3 sakinius atgal. Bet kai reikia taip greitai kalbant klausyti ir dekonstruoti nebeišeina. Ir tada jis taip Nu gerai, šneka. Tai va. Tai čia klasika yra. Absoliuti klasika, taip. Jis toksai pagerintas, sakyčiau, Karbauskis. Aha. Nes jis labiau charizmatiškas negu Ramūnas. Kita vertus, jisai pakankamai patyręs politikas, jis buvęs vicepirmininkas Seimo. Ja. Tai reikia į tai atsižvelgti. Bet, sakau, paradoksali situacija. Jeigu jie eina į koaliciją, jie tampa antrąją didžiausią frakciją koalicijoje ir jiem priklauso Seimo pirmininko postas. Tai va tokia realybė. Vėgėlė, kaip tu manai, ar jis išsilaikys visą kadenciją, ar jis pabėgs iš ten? Aš statau už antrą variantą. Aš manau, kitą, dar trečią. Mhm. Jau susikirtimas jų per spaudos konferenciją, jų ėjimas atskirai pabrėžiant, kad mes... Tas tau minėtas su Karbauskiu. Taip, bet prieš rinkimus, kad mes su jais, bet mes ne jie. Ja. Pagrindinė jų žinia, kai nešė. Sąrašą atskiras, kažkokios programą viduje ten jie pristatinėjo. Nu, toksai visiškas... Plaginai. Visiškai kažkas ten tokio vyko, taip žiūri, negali patikėti. Tai šitoj vietoj, aš manau, kad... Vieni iš geriausiai Lietuvos tai darančių, tai yra greunančių arba frakcijas arba persiviliojančių kitus pas save yra socdemai. Ir aš neatmėščiau 3 variantą, kad vis dėlto Vėgėlė išdirbs visą kandenciją, bet ne šitoj frakcijoj, su kuria atėjo. Okay. Jam visai normalu bus perbėgti pas socdemus, pasakyti ir taip toliau. Nes aš žinau tik vieną dalyką, kad socdemai jo neįsileido, prieš rinkimus. Nes jis buvo pateikęs po prezidento, da, prieš prezidentų rinkimus, tenais didelį, sakysim, savo tokį pasiūlymą, kad čia vat, galim dirbti kartu. Tai didžioji dalis pasakė, kad ne,
Sudzidemai pasakė, palaukim rinkimų rezultatų, kaip ten atrodys, ką mes čia perkam. Ir po to, kai jis ten pasirodė, net nepateko antrąjį turą, tai pasakė, gal ačiū, taip sakant. Žuvis atpigo rudiniop. Ir vienintelis, kas galėjo pasiūlyti savo partinę struktūrą, buvo tinkančią Vėgėliai, buvo kas? Buvo valstiečiai. Nors jam siūlė ta visa nulių kompanija, susirinko ten tie visi užribiniai, tos nacionalinis susivėrimas, ten dar kažką, kad sudėdam visas opozicinės tas mažasias jėgas. Zuokas, Orlauskas tavo mylimas, Taikos koalicija. Taip, taip, taip. Ir tipo, kad mūsų regionai. Vedlys, bendrų sąrašų, mes eisim kartu ir jisai bus Vėgėlė. Mm. Ignas čia tikrai suprato, kad kiek tu nulį pridėsi prie nulio. Ja, ja, ja. Nors labai jokingai. Labai jokingai atrodė. Artūras Zuokas, aš jį pažįstu tokį, nu, tikrai jis patyręs politikas ir mes vienoje kadencijoje su juo dirbom. Vilniaus meras buvęs ne vieną kadenciją. Bet tada jau, kai aš pamačiau ten kažkurioje laidoje su tom dėžėm ant galvų, tada supratau, kad stogelis pačiožė. Ir žaidė robotus gal? Aš nežinau, ką ten norėjo padaryti, bet tai buvo kažkas tokio... Makabriškai krindžiško, ne? Tai buvo absoliučiai kvaila. Mm-hmm. Tai buvo visiškai kvaila, nes mes jokingiau net svagūnuose nepadarytume, okay. Taip, kai jis padarė. Ir jis liko paskutiniai vietoj su 0 kablelis kažkiek, net vienetų nesurinko. Tu visiškai laidoji konservatorių koaliciją, su, pažiūrėjus, su sosdemais, būti vėl pozicijoje. Absoliučiai taip. Ir tai būtų blogai abiem partijoms, jeigu jos ir tai padarytų, susijungtų ir dantis sukandę dirbtų, kad ir sakytų, na, Lietuvai reikia, tėvynė pavojui, tai būtų šitų visų užribinių partijų šansas ateinančias į rinkimuose. Mhm. Nes sakytų, va, matot, mesgi sakėm, kad jie vienodi. Tai manau, kad jeigu nesurinks... Nors aš tuo labai bijoju, vis tiek kažkaip susidėlios. Jeigu nesurinks socdemai tos daugumos, 80 maždaug reikėtų, kad būtų ramiai, galbūt jie galės sakyti, mes paremsim mažumos vyriausybės svarbiausiais sprendimais. Bet mažumos vyriausybė gali dirbti tik tada, kai jinai tokia susidaro, nubirėjus kažkam, tarkim, kadencijos viduryje, kai buvo projektas 2K 2006 metais. Kubilius Kirkilas. Taip, Kubilius Kirkilas, amžinatėlis, ir jie palaikė, bet tada pats Kirkilas, man yra minėjęs, sako, darbas ne vyriausybė vykdavo, nes mano didžiausias ir mano, sakysim, tų pačių ministrų ir jo atstovų darbas būdavo prieš kažkokį balsavimą rankiuti balsus, asmeniškai. Tai buvo, tu sako, pusę laiko mes sugaišdavom tam dalykui. Tai kai taip atsitinka, tu gali pabaigti kadenciją su mažumos vyriausybė. Bet kad startuotų kadencijos pradžioje su mažumos vyriausybė, aš manau, tai yra nonsensas. Taip negali būti ir taip tikrai nebus. Tai manau, kad kitas dalykas, liberalų sąjūdis pasakė, kad jie aitų, jeigu juos pakviestų, bet jie nenorėtų dirbti su valstiečiais. Taip. Tai dabar šitai... Nėra taip, kad jie nenorėtų dirbti su Nemuno Aušra, ar jinai neįeina į skaičiuoklį? Neįeina, jie palieka. Okay, jie palieka. Bet dabar žiūrėk, kokia situacija susidaro. Na gerai, ateina, sakysim, šiandien jau Karbauskis buvo pas Blinkevičiūtę. Buvo štabe jų centrinėm. Su Skverneliu rankom jau sumušta. Dabar reikia tą jų priešpriešą kažkaip, nu, Sauliau, nu, Vilija sakys, kad, nu, bandom kažkaip rasti bendrą kalbą. O pas jos mirtina, kontekstas yra toks, kad jie su Skvernelis su Karbauskiu mirtini priešai. Taip. Bet kažkaip, sakysim, jie, nu, tarkim, jos susodins, gerai, padalins tas ministerijas, sukandam dantis dirbam. Yeah. Bet trūksta dar. Tai dar sąjūdis, bet sąjūdis irgi pasakęs, kad jis nenori eiti su valstiečiais. Tai tada socialdemai sakys, nu tai ką mes galim daryti? Tada imsim Žemaitaitį, nes mums reikia daugumos. Ir tada šitą situaciją atsirieš rankos liberalų sąjūdžiai. Nu jo, jeigu jau Žemaitaitį kvies, reikia gelbėti Lietuvą. Tai tiek to, einam. Ir gali ir nuėti. Žodžiu, čia ta dėlionė visokia, nes mes pažiūrėjom, kiek kas perėjo į antrą turą, kokios dvi kovos nusimato, kas akivaizdžiai pirmauja, kas ne, tai galiu garantuoti, kad 3 partijų koalicijai sudaryti neužteks. Tikrai ne. Reikia... Bet antras turtas po 27. Okay. Ketvirtą spalio sekmadienį. Tai va, tai bus labai įdomus dalykas susidėlioti, bet nežinau, kas tas ketvirtukas bus. Tai klausimas, ar bus tie pirmieji trys plus sąjūdis, ar tie pirmieji trys plus Žemaitaitis.
Konservatoriams dėja niekas, net aritmetiškai jie patys skaičiavo, kad dėja. Aš skaičiavau situaciją, kas būtų buvę, jeigu būtų praėjęs Laisvės partija praėjusi. Ir būtų nepatekęs su savo tuo sąrašu Karbauskis. Tai irgi sunkiai klyjuojasi koalicija dešinės centro problema. Kodėl Laisvės partija taip nesėkmingai švelniai tariant? Štai, kad jie savo rinkėjams prieš 4 metus suteikė per daug vilčių, kurių jie nesugebėjo gyvendinti. Turbūt partnerystė ir nepajėjo. Taip, jie buvo... Galima sakyti, kad dėl šito klausimo, ir neretai juos kaltina, kad yra vieno klausimo partija, kartais susidaro iš tiesų toksai įspūdis, bet tas jų jaunatviškas entuziazmas antrą kartą nesugrojo. Nepaėjo paprasčiausiai. Yra toks posakis. Sakyčiau, tu sakai, jaunatiškas entuziazmas, aš sakyčiau, provincialus buldozeriškumas. Tai iš dalies taip. Bet, žinai, kaip sakoma, kuo skiriasi meistriškumas nuo jaunatviško entuziazmo. Meistriškumo nepragersi. Taip. Čia sena tokia hochma. Tai aš manau, kad pamatę jų tos visus darbus, rezultatus, Vilniuje liberalų sąjūdis savo balsų skaičių patrigubino. Vadinasi, Vilnius, kuris daugiausia balsuodavo už, prieš tai rinkimuose 20-ųjų balsavo už Laisvės partiją, jie tiesiog, kad jų balsai neprapultų, jie permetė juos kitiems liberalams. Aš turime jį, kad 20-ais metais rinkimuose Laisvės partija Vilniuje laimėjo, negali būti. Jie labai daug balsų gavo, nes jiems ten neka žadėjo, bet jie gavo 9%. Įsivaizduok, tai yra labai, labai daug. Taip. Tai šitoj vietoje jie ten džiaugiasi, net nesuprasdami, kad čia panašiai kaip Gražulis, kai jį išrinko Europarlamentais, jis dievas yra. Toks vaizdas, kad ten dievas už jį balsavo. Bet tai, kaip tragiškai jie pasirodė rinkimuose, aš galiu pasakyti, kad nežiūrint Žemaitaičio kalbų turinio, kuriam ir taip toliau, aš nelabai, dažniausiai labai nepritariu, tai, kad jisai labai dažnai, ypač debatuose, atvirai pradėdavo hamavoti, tai yra, tujinti, dar kažką daryti. Trumpo metodas. Taip, bet iki Trumpo jam dar toli. Bet, kaip sakau, jisai mūsų politinio medžio kamienę išrankiojo tuos vikšrus po vieną, kaip genys. Išlesiojo tą pačią taikos koaliciją, tą nacionalinį susivienimą ir kitus tos visus, vat, ir Vaitkaus partiją. Jisai sutraukė visus balsus ir dabar, jeigu žinom, kad tai yra gal ne visai blogis, bet toks, sakysim, negatyvas, jis yra vienoje vietoje. Viskas. O visi kiti, aš labai laukiau, kada į valdovų rūmų šitą ateis Orlauskas pakalbėti apie tuos, bet aš nesupratau, kodėl, nes regionų partijos atstovai tai atėjo, Pinskus ir Pinskuvinė. Tai, kodėl Pinskus atėjo, jisai pirmininkas, o Pinskuvinė, nu, jinai pavaduotoja, bet aš įtariu, kad jinai iš vakaro buvo pasidarius škuosinę ir makijažą, tai kad neprapultų, tai tiek to, nueisim vis tiek. Nu, kaip suprūga, kaip spausė. Jinai, taip, bet įdomiausia, kad jų sąrašas buvo 141, apriemintas. Taip. Nes pirmas buvo Pinskus, 141 buvo Pinskuvinė. Jie išreitingavo į antrą vietą. Avangardas yra rearguardas. Aha, saugo nugą priekį. Jo. Bet galim konstatuoti dar vieną įdomų faktą iš šitų rinkimų, tai buvo 7. Blogai pasibaigė grįžtų po Krivicko rinkimų, jis nepateko 7. Su regionais, ne? Jo, su regionais. Aš net mačiau vienoje diskusijų laidoje, ne Pinskus dalyvavo, o Kristupas Krivickas. Tai, nu, rinkėjai apsisprendė, toks, irgi įdomus faktas. Čia yra šiaip tas Žemaitaičio faktorius, kaip tu ir sakėjai, visi vienoje, reiškia, taupykliai, visi blogiečiai, nu, mūsų akimis žiūrint. Jeigu nebūtų Nemuno Aušros, tai tie galbūt kai kurie ir pasiekė 5%. Labai kaip vizdus dalykas, kad skirtingi rinkimai nuo Seimo ir prezidento, ja. Tarpusavį labai skiriasi, tai akivaizdžiai rodo, kiek balsų ir kur surinko kandidatas į prezidentus Vaitkus ir kiek surinko rinkimuose į Seimą Vaitkus su savo sąrašu. Ja. Tai čia akivaizdus skirtumas. Ja.
Ir man tiesiog patiko. Man pagailo jo šiek tiek, nes jis jau žmogus metuose. Tau jo pagailo, okei. Okay. Tu tikras krikščionis. Jo, bet tiesiog, man pagailo tų nepagrįstų vilčių, kuris ten dėjo paskui nusivylimo. Per tas diskusijas jis ten ir nervindavos, ir asistodavo, ir nueidavo, ir ten aplink tą bačką vos nešokdavo. Ir po to jo, jo nekvietė tenais tų visų jau užribinių į valdovų rūmus. Bet tai jie pasisakė kažkur kitur. Tai jis pasakė, mes bandėm nustatyti Lietuvai diagnozę ir mes ją nustatėme, bet Lietuva nepasirinko šito kelio, tai patys kalti. Nu, tai, žinai, manau, kad jų reikalai jau baigėsi. Gražulis atsidės dabar savo Europarlamente. Su partija, su berniukais. Su partija nelabai ten viską darys, nes nėra laiko toli per galėtų pasiimti iš taikos koalicijos tratą ir savo šitam Strasbūrę ir kartais, ir Briuseliai kartais Strasbūrę su jo ten dirbti. Jo, pagal galimybės. Pagal galimybės. Baigiant galbūt, nežinau, mes dar vienos nepalėtėm, tai minėjau. Taikos koalicijos, tai yra, viskas galim tikrai dėti. Šitie man beje atrodė kaip tokie, kurie, jeigu, pavyzdžiui, Orlauskas, man atrodo, jis žinojo, kad jis nei pateks, nei ką, ten tik Šakovas, nors gal jis ant tiek durnas, kad ir galvojo, kad pateks, tai man atrodo, taikos koalicijos atveju jie nuoširdžiai manė, kad jie ten tikrai pateks. Toks deliuzinis momentas pas juos, visiems būdingas marginalams deliuzinis momentas, bet šiuo atveju tas, man atrodo, buvo ypatingai išreikšta. Aš manau, kad ir Orlauskas tikrai tikėjo, nes kai tu gyveni burbule, kur tau atsiunčia į tą jo tinklalaidę, pavadinim gal net nereikia minėti reklamuoti, ir ten aš pasakytau komentarus, taip, Artūrai, tikrai labai vari, mes už jūs būsim. Jie įtikė tada, įtikė tokiu mesianizmu, kad tai jis ėjo Garliavos apygardoje, liko aštuntas, negavęs net tūkstančio balsų nesurinkęs. Tai na, apie ką mes galim šnekėti. Tai šitoje vietoje akivaizdu, kad jiems tai buvo tikrai didelis smūgis, taip, opa. Nes jiems didžiausia viltį suteikė kas? Petro išėjimas į Europarlamentą per Euro rinkimus. Nes jie surinko 5% ir galvojo, kad čia tai jau tikrai paeis. O jie surinko net pusės to, ko reikia. Tai va, o taikos tu norėjai kažką? Taikos, tai po šitų rinkimų aš galėčiau sakyti, kad galim iškasti pastatyti 3 kryželius. Vieną ties darbo partiją, kitą labai, labai nemalonu tai sakyti, bet aš manau, kad ties Laisvės partija ir ties Gabrieliaus Landsbergio kaip konservatorių lyderio pirmininkavimo. Nors jis jau ir sakė, kad nebeis. Bet jis buvo geras užsienio reikalų ministro, šiaip jau. Bet kadencija baigėsi, vyriausybė baigėsi. Taip. Šitoj vietoj. Ir kodėl sakau taip apie Laisvės partiją? Jie gaus dotaciją, nes jie viršėjo 3%. Ta dotacija yra gerokai mažesnė, negu patenkant į parlamentą, tampant jau parlamentinę partiją. O kokia? Kas taip? Kokia dotacija? Kiek? Aš taip ir nepasakysiu, bet ten yra parašyta, kad jeigu viršėjo per reikimus 3% yra skiriama dotacija. Jo, aš nežinau, bet įdomu kiek. Ar gali, pavyzdžiui, partijos pirmininkas daugiau niekur nedirbti? Manau, kad tikrai de. Nes jis ten skiriamas. Bet čia jau jų reikalai. Bet dabar artimiausi rinkimai bus tik po 3 metų. Savivalda artėja. Reiškia, 3 metai yra ramu. Tai visai tai struktūrai, kuri buvo pakankamai didelė ir partinė, reikia užsiimti buitiniais reikalais, jiems reikia ieškoti naujų darbų, nes buvo Seimo narių patarėjai, padėjėjai, viceministrai, departamentų ten, ir taip toliau, ministerijose jiegi turėjo tikrai pakankamai didelės ir įtakingas ministerijas, kurioms vadovavo. Visi šitie žmonės lieka be darbo. Ir tai jiems reikia užsiimti ir tą struktūrą partinę palaikyti. Kai taip skaudžiai pralaimėjo, reikia dar, nors aš mačiau Armonaitės interviu, kaip tik vakar per panoramą jinai kalbėjo. Tai tas toks entuziazmas, matos, šiek tiek skausmingas ir apsimestinis, kad jie kažką darys. Ir aš bijau, kad tos euforijos, kuri buvo prieš 4 metus po rinkimų, tikrai jau nebeliko. Ir ta nuoskauda gali vis dėlto išardyti pakankamai daug, nes pakankamai didelė frakcija turės tas pats liberalų sąjūdis, ir jeigu jie pateks į valdančią koaliciją, turės, sakysim, ministerijas, kurias kuruos, aš manau, kad nemaža dalis
Laisvės partijos tikrai vertingų žmonių, kurie gali būti vertingi pačiai liberalų idėjai, jiems gali būti pasiūlyti perėti į liberalų sąjūdį. Kas būtų labai logiška. Taip. Ką aš jų vietoj ir daryčiau? Aš irgi taip daryčiau, taip, be jokios abejonės. Dar galim konstatuoti vieną dalyką, kad tas buvęs periodas, kai liberalų sąjūdis sirgo, turėjo tą Masiulio vardo vėžį, jis išgyjo. Tas praėjo periodas ir... Jis tik linksniuoja kaip teista partija. Tai čia linksniuoja ten tie patys, tas, daugiausia tai pasakė tas pats Orlauskas. Mhm. Nors pas juos sąraše buvo ten tokių įdomių veikėjų, kad jo. Ja, apie teistumą gal reikėtų patylėti. Ja. Tai rinkėjams šitas jau nebegroja. Tu gali šitą dalyką kartot, bet jis jau viskas, jau šaltų blynų valgymas. Ir šitie rezultatai rodo, kad jie atsitėsė. Bet, tu žinai, skandalų galima iš naujo prisidirbti. Tai šitoje vietoje aš džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi, kad Lenkai nesurinko, nors ten iš pradžių. Bet jie visą laiką laimėtojai. Tomaševskis šį kartą jau netėjo aiškinti, kad jisai jau čia, kad mes vis tiek laimėjom, mes čia nugalėjom. Atėjo šitas Narkevičius. Narkevičius buvęs ministras ir sako, mes gal turėsime 5 žmonių frakciją, nes dar 3 jų išėjo į antrą turą, bet ten beviltiškai atsilieka. Tik noriu pasakyti, kad 5 žmonių frakcijai sudaryti neužtenka, mažiausiai turi būti 7 Seime, tai truputėlį netikslu. Ir atrodo, kad tas dalykas, kuris kaip prognozė nuskambėjo prieš tai savivaldos rinkimuose, kai tapo ne jų atstovas Vilniaus rajono meru, ta jų krizė ne tai, kad gilėja, čia jau nebe krizė, čia yra mažas toks lėtas, bet užtikrintas važiavimas žemyn. O gali čia būti tas faktorius, duok dieve, kad Vilnijos Lenkai, turime ne tikri Lenkai, o ne pseudo Lenkai kaip Tomaševskis, pamatė, kad Tomaševskis yra pseudo Lenkas ir dar vata, ir ruski mir. Ir tokiu būdu ta visuomenė, ta mūsų skaudžioji strata aplink Vilnių po truputį gerėja. Taip, be jokios abejonės, nes man teko susipažinti, mano vienas darbuotojas gyvena prie Avižienių. Tai ten sistema iš tiesų tokia yra, kad lietuvių labai, labai daugėja, atvažiuoja jaunos šeimos. Ir tas tiesiog išviesi, Lenkų administracijos pasipriešinimas, nes ta, tarkim, Lenkai vis dar yra, ten, sakysim, tos pačios sistemos vaikų dirželio direktorė, tai taip turiu. Ir kai reikia daryti tas lietuviškas grupės, tai yra daromos tikrai įvairios, na, dirbtinės kliūtis. Okay. Ir jie ir sako, kad tai yra kažkas tokio akivaizdžiai. Jie daro tai, dėl ko kaltina mus, kad mes tai darom jiems. Tai vat čia. Bet jie ten dantis sukandę, tai daro ir aš labai džiaugiuosi, net kai mano tvenkiniai yra Paberžiai, ten jau tėvonyje, ten šito Tomaševskio, ten wow. Bet važiuojant ten link tvenkinių, yra tokie laukai, kur išdalinti matosi sklypai ir statosi namus, bet pirmiausia daro ne tvorą, ne pamatus, o įkasą stulpą ir iškelia istorinį Lietuvos vėliavą su vyčiu. Okay. Wow. Aš jis tik tai primiktinai nevadinčiau jų Lenkais, nes čia labai svarbus dalykas yra. Ruskiai mir nėra Lenkai. Nors ten yra tikrai Lenkų ir aš labai pagarbiai žiūriu juos, ypač tas jaunimas, kuris gravituoja link Vilniaus. Ir tai ką tikrai aptariam. Tai ne tik jaunimas, yra ir senimai, senjoras, kurį aš tikrai labai gerbiu, Česlavas Okinčisas, signataras. Taip. O kai paklausė to paties Tomaševskio per debatus, kodėl ten jų atstovai nebalsavo už Lietuvos nepriklausomybę, nes jie susilaikė. Jis apsimėtė durnium, kad ne, taigi mes visi balsavom. Tai paskui pradėjo vardinti, jisai negirdėjo tokių faktų. Jis dar klėdėjo, kad jis Baltijos kelystovėjo Tomaševskis. Nebuvo kažką tokio. Jis ten pasakojo tokias pasakėlės, tai žinai. Jis pagal savo tą vietinę tėvonijos matytą burbulą, mano, kad galima ir kitiems meluoti akis. Jo. Patikė, žinai. Klausyk, yra toks klausimas, kurį noriu su jum aptart. Aš tu prieš tai dar ir išsinčiau tą straipsniuką, kurį parašė kažkokią Lina Dudaitę Kralikienę. Jis mane trigerino dėl to, kad čia mano vertinimo, aš įvesiu į kontekstą. Čia yra toks. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.